Dar visai neseniai visi ekranai mirgėjo jūsų bendraamžės Gretos vaizdais. 2018 m. rugpjūčio 20 dieną devintokė iš Švedijos nusprendė nebelankyti mokyklos. Tuo metu Švedija užklupo karščio bangos ir gaisrai. Užuot ėjus į mokyklą, ji 3 savaites praleido protestuodama prieš valstybės neveiklumą kovojant su klimato kaita. Beveik kasdieną girdime bauginančias naujienas apie klimatą, stiprėjančios audros, potviniai, sausros, miškų gaisrai ir kitokios negandos alina pasaulį. Žmonių sukelta klimato kaita neretai vadinama didžiausia grėsme žmonijai per artimiausią 100 metų. Tačiau kaip mes galime žinoti, kokia temperatūra ir klimato sąlygos apskritai buvo praeityje? Juk termometras išrastas tik 17 amžiuje, o nuolatiniai temperatūros matavimai pradėti tik 18 amžiaus pabaigoje. Štai Lietuvoje temperatūra sekama tik nuo 1770-ųjų. Atsakymas aiškus – paleoklimatologija. Ja užsimantis mokslininkai gali nustatyti net 100 000 ar 1 000 000 metų siekiančią klimato istoriją. Kaip jiems tai pavyksta? Nežino. Kur ieškoti? Pavyzdžiui, pradėkime nuo mūsų žaliųjų draugų, augančių net miestuose. Kiekvienas gyvas medis kasmet auga, o jo gyvenamosios sąlygos įsirašo į medžio rievę. Apie tai rašė ir Leonardo da Vinci. Tačiau šiandien žinome kur kas daugiau. Šaltos žiemos sukuria tamsesnes rieves, šiltos vasaros šviesesnes. O jei medis išgyveno gaisrą, jo rievėse bus matomi apdegimo požymiai. O štai vandenyje nei lapuočiai, nei spigliuočiai neauga. Bet ten rasime koralų. Juk skeletose aptinkamos panašios rievės kaip ir medžiuose. Tai leidžia mokslininkams apskaičiuoti vandens temperatūros, druskingumo, rūgštingumo ir net banguotumo istoriją. Ir tai dar ne viskas. Pasirodo, neįkainojamų žinių apie klimatą suteikia ir ledynai. Išėmus cilindrinį ledo mėginį, vadinamą kernu, įmanoma išvysti net atskirų metų pokyčius, kurie paremti vadinamųjų izotopų santykių tyrimais. Be to, sniege būna oro tarpų, kurie lede pavirsta oro burbuliukais. O tose burbuliukose tikras lobis – duomenis apie tuometinės atmosferos sudėtį. O paskutinių 10 000 metų Lietuvos klimato istoriją sužinosime iš nuosėdų. Jos mena ir ledynmečius. Štai paskutinysis, vadinamas Nemuno ledynmetis, Lietuva buvo užklojęs prieš daugiau negu 20 000 metų. Tačiau svarbu ne tik praeitis, bet ir ateitis. Kaip klimatas keisis ateityje? Čia gali padėti klimato modelį. Klimato modelis yra paremtas matematinėmis lygtimis, kuriomis aprašomi veiksniai, lemiantys sistemos pokyčius. Veiksnių gali būti labai daug. Nuo astrofizikinių, tokių kaip Saulės šviesio ar Žemės orbitos pokyčiai, iki geologinių, kaip šiluma į Žemės gelmių ir žmogiškųjų, pramonės ar transporto išmetamųjų dujų poveikio atmosferai. Dėmesio vertas ir lietuvių fizikų indėlis. Daktarė Jurgita Ovadnevaitė ir daktaras Darius Čeburnis su komanda atliko svarbų tyrimą apie debesis ir jų formavimąsi. Iki šiol analogų neturintis tyrimas daug žada. Tikimasi, jog aiškesnis debesų formavimosi supratimas svariai prisidės prie klimato modelio kūrimo. Modeliai gali prognozuoti, kokie orai Žemėje turėtų būti po pusvalandžio ar net po 100 metų. Jie yra globalūs, bet juos galima detalizuoti. Lietuvos regioninius modelius daugiausia skaičiuoja VU chemijos ir geomokslo fakulteto padalinio, hidrologijos ir klimatologijos katedros mokslininkai. Žinoma, kuo toliau į ateitį, tuo prognozė mažiau tiksli. Būtent modeliai leidžia spręsti, kokie mūsų veiksmai padėtų sulėtinti ar sustabdyti dabartinį klimato atšilimą. Juk mokslo žinios apie klimato kaitą gali pavirsti didesnę kiekvieno mūsų atsakomybę. Ar žinai, kad šią vasarą Vilnius taps fizikos sostinė? Tarptautinė fizikos olimpiada Liepos 17-25 dienomis.